Sveiki, sugrįžę į Vanagas Extreme Machines ir šiandieną mes kalbėsime apie vieną labai svarbų automobilių istorijoje. Prieš 30 metų, berods 1994 metais, Toyota sukuria miesto visureigį, pavadina jį RAV4 ir iš čia nutinka didžiulis DSUV segmentas. Ir praktiškai dabar visi pasaulio gamintojai turi tokio tipo automobilius. Per tą laiką Toyota parduoda 15 milijonų automobilių, iš jų 2,5 milijono RAV-ų yra parduota vien tik Europoje. Labiausiai parduodamas automobilis pasaulyje, kalbu apie 2025 metus, lygiai taip pat Lietuvoje ir Baltijos šalyse tai irgi yra labiausiai parduodamas SUV-as. Kalbant apie dydį, mane šiek tiek Toyota nustebino, nes pagamino automobilį identiškai tokio pačio dydžio, kaip ir 5-osios kartos RAV4. Toyota sako, kad tai yra idealus dydis ir nebereikia automobilio didinti papildomai. Mes tiesiog buvome įpratę, kad kiekvienas kitas automobilis turi kažkodėl būti didesnis. Pirmą kartą Toyota istorijoje Toyota logotipas yra juodas. Spėju, kad jie tai nukopijavo nuo mano juodojo Vanago. Antras, kas man patinka, tai yra rėmas, kitaip tariant, muskulingas automobilis arba raumeningas automobilis. Trečias ir ketvirtas faktas, tai iš esmės yra Hammerhead priekis, į kurį reikia atkreipti dėmesį. Tada yra LED juostos, labai išraiškingos, ir jeigu pastebėsite, tai variklio dangtis turi tokius išgaubimus. Jis irgi priduoda tam tikros agresijos. Na ir penktas, kas man tikrai labai patinka šitam automobilyje, tai yra galiniai LED žibintai. Ir jeigu pastebėsite, jie sukurti taip, kad visas bendras dizainas galo yra toksai, kad tiek žibintai, tiek RAV4 logotipas, jis yra bendrai integruotas į vieną bendrą visumą. Turiu pasakyti, kad naujojo RAV4 kėbulas yra 10% stangresnis negu buvęs prieš tai modelis. Stangrumas duoda geresnį stabilumą važiuojant ant kelio ir dar vienas off-topikas, stabdžių sistema yra padaryta taip, kad stabdant posūkiuose kompiuteris padeda užstabdyti tinkamai ratus ir automobilis yra dar stabilesnis. Kadangi dizelio kainos yra labai didelės, tai Toyota seniai žinojo, kad dizelio kainos užaugs ir seniai nebegamina tokio modelio. Europoje Toyota pardavinės hibridus ir pakraunamus hibridus. Ir dabar naujiena, tu gali turėti ir priekių varomą pakraunamą hibridą. Norite pasižiūrėti, kas yra po kapotu? Lietuviškai po variklių dangčių. Standartinis hibridas yra 195 arklio galios. Plug-in hybrid arba pakraunamas hibridas yra net 309 arklio galios. Ir taip tikrai tai yra labai greitas automobilis. 5,8 sekundės iki 100 km. Skaičius, kuriuos sakiau, yra 4 varomiems ratams, o priekių varomas hibridas yra 185 arklio galios ir 272 arkliai plug-in hybrid. Keletą pagrindinių faktų apie juos. 30% didesnė baterija, net 137 kilometrai, kuriuos galima nuvažiuoti vien tik tai elektros pagalba. Ir tai yra pirmas toks SUV-as pasaulyje, kuris gali nuvažiuoti tiek daug. Toyota dažnai su šitom technologijom yra pirma. Taip pat naujas svarbus dalykas, kad yra greitojo krovimo galimybė ir per 30 minučių tu gali iki 80% pakrauti bateriją. Visi kiti faktai, jūs tikrai galėsite pamatyti juos toyota.lt, aš nesigilinsiu. Nuo šiol tiek hibridinis, tiek pakraunamas hibridinis RAV4 gali tempti priekabą iki 2 tonų. Kitaip tariant, jeigu jūs turite laivelį, kokį nors lenktyninį automobilį, galbūt keturratį, žirgą, jūs galite kabintis priekabą ir važiuoti kur norit. Japonai, kurdami šį automobilį, naudojo šūkį Go anywhere, do anything. Kitaip tariant, važiuok kur nori ir daryk ką nori. Vat tau ir miesto visureigis. Matėt, kol mes filmavom, atvažiavo dar vienas nelaimėlis ir prašom. Go anywhere, do anything. Atsisėdus į vidų, aš matau, kad pagrindinis rodmenų ekranas yra paleistas 4 cm žemiau. Aš sėdžiu pakankamai aukštai, natūralu, tu to ir tikiesi iš miesto visureigio ir tu turi labai gerą apžvalgą aplinkui. Vairas atnaujintas, šiek tiek kitokia mygtukų logika, 2 vietos telefonam, aukščiausiai komplektacijai, net abidvi jos yra
kraunamos. Tuo metu nebeliko tos standartinės pavarų perjungimo svirties. Dabar tai yra vadinamas shift by wire, arba kitaip tariant, tai yra elektroninis mygtukas, intuityvus ir tikrai labai paprastas ir patogus, kuriuo tu kontroliuoji, į kurią pusę važiuoja automobilis. Kadangi tai yra šeimos automobilis reiškia, kad važiuoja visa šeima ir visa šeima turi įrenginius. Ir čia yra 5 USB pakrovimo portai ir jos yra 3 kartus greitesnės negu iki šiol. Tai labai svarbu. Atrodytų, kad kas čia tokio, bet tai yra labai svarbu, nes kada telefonas arba planšetė yra išsikrovusi, tai gale toks klyksmas pareina, kad geriau, kad jos būtų pakrautos. Tik atsisėdus važiuoti, mačiau 1000 km, kuriuo galima važiuoti pilnai pakrovus ir užsipylus degalų baką. Taigi aš išbandžiau visus. Ir plug-in hybrid, ir hybrid variantus. Ir galiu jūs nuraminti, kad vairuotojui galios užtenka visais atvejais. Matyt, praėjo tie laikai, kai Toyotos galios neužtekdavo. Dabar Toyota gamina, bet nebenuobodžius automobilius. Kalbant apie ekranus, pagrindinis ekranas yra 12,3 colio, centrinis ekranas yra 12,9 colio. Jie yra stipriai suplonėję. Na, iš esmės, čia tikrai viskas yra šiaip visai smagiai padailė. Toyota sukūrė naują programinės įrangos paketą, kuris vadinasi Arin. Kitaip tariant, tai yra nauja platforma ir visi nauji Toyota ir turėčiau pasakyti Lexus automobiliai turės naują labai išmanę sistemą, kuri tau padės komunikuoti su automobiliu, su aplinka ir su viskuo bendrai. Jie labai stipriai bendradarbiauja su Google Maps per žemėlapius, su TomTom, jeigu mes kalbame apie ženklus ir apie įvairius radarus ir kliūtis kelyje. Na ir žinoma, kaip be muzikos, Spotify. Rezumuojant apie visą multimedijos sistemą, jinai yra 4 kartus greitesnė negu iki šiol. Jinai turi 8 kartus daugiau atminties. Čia netgi viduje automobilyje yra daug kamerų. Ir jeigu netyčia nutinka autoįvykis arba avarija, tai automatiškai išsaugoma 10 sekundžių prieš ir 30 sekundžių po avarijos. Kai kuriais atvejais tai gali būti labai stiprus įrodymas, kas nutiko. Head-up display arba projekcija ant priekinio stiklo, erdvė arba vieta, kuri yra rodoma 2 kartus didesnė negu buvo prieš tai buvusiame modelyje. Ir dar vienas dalykas, kuris man labai patinka, šitam automobilyje mes turime JBL garso sistemą, tai yra pagerinta garso sistema, bet jie turi fizinį potenciometrą, kad padidinti arba pamažinti garsą. Kažkada Toyota buvo nusprendusi, kad tai padarys su mygtukais ir ačiū jums, kad grįžote atgal prie rankinio būdo. Keletą mygtukų, tai yra drive mode. Čia mes galime pasirinkti normalų, ekonominį, sportišką arba specialiai sukurtą važiavimo būdą. Čia galim, pavyzdžiui, pasidaryti raudoną sport ir viskas nusidažo raudona ir supras, kad pas tave reakcijos laikai ir automobilis tampa, beveik lenktyniniu. Ne lenktyniniu, bet sportišku. Tuomet EV mode mygtukas, kitaip tariant, jo pagalba tu gali pasirinkti, ar tu važiuoji tik elektra, ar kombinuotai, ar dar kažkoks kitoks važiavimo būdas. Tuomet mes turime pagalbą pasirenkant asistentą arba pagalbininką važiuojant labai blogų paviršiumi arba sniegingų paviršiumi. Atsimenat, mūsų žiemos gali būti labai rimtos arba pasidarant normalų ir automobiliai arba RAV4 arba visais varomais ratais turi nuokalnės važiavimo asistentą. Štai tokia mygtuka, kuris padeda automobiliui palaikyti tam tikrą greitį ir važiuoti nuo kalno. Hey, talk to me. How can I help? Can you tell me where I can get coffee? Hey, talk to me. I can't. Once more, tell me the list number of the place you want, or say none of these. Mes čia truputį pasikalbėjom su ja. Kavos, jinai man davė sąrašą. Bendras pojūtis važiuojant labai geras. Man patinka stangresnės kėbulos, aš tai jaučiu valdyme. Žodžiu, bendrai paėmus
pažiūrėkim, ką aš pasakysiu pabaigoje. Taigi manau, kad tai, ką aš norėjau jums papasakoti apie naująjį 6 kartos Toyota RAV4, jūs žinote. Jeigu norite sužinoti daugiau, keliaukite į toyota.lt arba arčiausiai esantį Toyota atstovą ir turiu pasakyti, kad užsakinėkite, nes tikrai šitų automobilių kiekis ribotas, o prieš tai buvęs Toyota RAV4 modelis ne tik Lietuvoje, Baltijos šalyse, bet ir visame pasaulyje buvo labiausiai parduodamas automobilis. Logika paprasta.